Parti kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Daug svarbiau supažindinti jūsų aukštos kokybės mano vartojamomis gerosiomis bakterijomis BioCult. BioCult. Tikrai sveikas, tikrai gyvas. Naujutėlaičiai didžiuliai Andriulių šeimos namai. O dieve, kaip gerai dabar jau turėsim dvi indaplovę. Tikroji gyvenimo prabanga pagal Medeina. Nuolankiai turbūt nebūtų mane apibūdinantis epitetas. Bei kaip anksti išeiti į pensiją. Mano vyras turi absoliučią prabangą dabar gyventi sau. Ir aktorius Aidas Giniotis bei trijų vaikų mama Jurgita apie ilgai slėptą paslaptį. Aš negirdžiu ir nešioju klausos aparatus. Publika galvoja, ko jis tai dama į kaklą ten lenda. Negirdėsiu, bet aš jų nesidėsiu. Sveiki! Šiandien keliausime į labai gražius namus, į įkurtuves pas Andriulius. Nes namų šeimininkė, žinoma komunikacijos specialistė Medeina Andriulienė, savo gyvenimo džiaugsmais ir pasiekimais moka ir gali dalintis. Medeinos gyvenimo būdas padiktavo ir jos populiarumą socialiniuose tinkluose, o savo pareigas ji įvardija labai neįprastu, bet skambiu pavadinimu. Aš esu profesionali mama. Medeina Andriulienė viešojoje erdvėje geriausiai žinoma kaip komunikacijos specialistė, knygų autorė ir nuomonės formuotoja, kalbanti vaikų auginimo ir auklėjimo temomis. Ir tikrai ne dėl to, kad yra privačių darželių ir mokyklų tinklo įkūrėjos Austėjos Landsbergienės sesuo. Pati Medeina augina net 4 vaikus. 2 jau paauglius berniukus Aleksandrą ir Kostą iš vyro Liudviko I santokos ir 2 mažytės mergaitės – 4 Ana ir 2 Marija. O ji pati, pusiau jokais pusiau rimtai save vadina, tiesiog profesionalia mama. O šiandien svečiuojame pas Medeiną Naujutėlaičiuose namuose Vilniuje. 360 kvadratinių metrų būstas yra net 3 kartus didesnis už buvusius šeimos namus. Nors ir visai netoliese esantis buvęs šeimos namas sulaukė smalsuolių dėmesio, nekilnojamo turto agentūrai paskelbus, kad Andriuliai jį nuomoja už 3000 eurų. Medeina džiaugiasi, kad seni namai buvo puikus pasibandymas suprasti savo poreikius. Tad pagausėjus šeimai, pora labai gerai žinojo, kad 6 asmenims reikia daug erdvės ir daug modernios įrangos. Tai žiauriai džiaugiasi indaplovėm, dėl to, kad jiem tai buvo anuose namuose, kadangi buvo viena, tai jie kartu tą darydavo, nu, tai sukrauna vieną indaplovę, kas lieka, tai turi plaut rankom, nu, nes tiesiog, kad nepalikti viską kriauklį. Tai jie sako, o dieve, kaip gerai, dabar jau turėsim 2 indaplovės, tai mes taip griežtai auginam vaikus, vergauja jie vargšiai pas mus. Tai vienas turbūt esminių dalykų, nuo ko prasidėjo mūsų namų planavimas ir ko mes norėsim šituose namuose, tai buvo tai, kad mes turėjom Liudviko močiutės baldus, tai va šita nuostabi indauja buvo mum palikta, jau amžinatilsi močiutės staselė, ir tenai va dar yra jos dar viena indauja, ir laikrodis senovinis iš jos namų viskas, tai mum tai buvo žiauriai svarbu, kad viskas būtų aplinktai, ir truputėlį tie baldai padiktavo ir spalvas namų, ir tokį, ir jom turėjo būti numatyta vieta iš karto, mes planavom, kur jie bus. Ir nors viešojoje erdvėje 35 moteris neretai pelno supermamytės etiketė, moteris sako, kad motinystė jos nevargina dar ir todėl, kad vaikams augant ji visada nors šiek tiek dirbo. Medeinos gyvenimo būdas ir šeimininės aplinkybės labai natūraliai padiktavo ir komunikacijos specialistės interesų lauką. Vaikų auginime įgytos žinios tapo ir jos profesija, atnešančia nuolatinės pajamas. Man labiausiai patinka ir yra turėti visko daug ir skirtingo. Bet ar nėra tokio spaudimo, kad, nu, mama, tai turi būti jau čia tik vaikam ir apie vaikus? Aš manau, kad vis dar mūsų visuomenėje žiauriai daug to yra. Ir moteris kiekvieną dieną susiduria su nenusakomu kiekiu judgmento teisimo, ar ne, kiek, kokia jinai turi būti gera mama. Ir man labai patinka, kai dabar lyginimo tokie filmukai būna, kur
kaip mes vertinam, jeigu vyras tą daro, ar ne, ir kaip mes vertinam, jeigu moteris tą daro. Tai jeigu vyras ten parke su vaikais, tai jis yra fantastiškas tėtis. Taip. Kaip mėla. Jo, jeigu mama parke su vaikais, tai mama atėmo. Jeigu tėtis gamina valgyt vaikam, tai esu namų šefas, žinai. Jeigu mama gamina valgyt vaikam, tai galėtų sveikiau, žinai, kažką pagaminti. Tai iš tikrųjų to spaudimo moterim man labai keista, kad šiandien vis dar jo yra žiauriai daug ir mes turim atitikti kažkokį nesuvokiamai aukštą standartą ir ypač jisai iš mano patirties yra aukštas Lietuvoje, dėl to, kad daugybėje šalių, taip pačioje Skandinavijoje, moteris tikrai nėra įstatomos į tokį va, tobulos mamos ir tobulos moters rėmą. Mes vis tiek turime dar tą rytų ideologijos daug daugiau, kur mes turime būti na, tos nuolankios, geros, namų židinio kuriantojos. Ir jeigu mes netitinkam to įvaizdžio, tai tada mes esam blogos mamos, blogos žmonos ir niekas nenori mūsų imti. Medina viešoje erdvėje nebijo ir aštresnę savo nuomonę pasakyti ir paprovokuoti savo sekėjų. Tačiau namuose ji yra švelni mama ir žmona. Esi sakęs, tarp kitko mūsų laidoje, ar ne, prieš keletą metų, kad tu savęs nelaikai tą, kaip čia, moterimi, kuri patinka ir vyrams, ir moterims, tą nuolanki savo vietoj, kaip sako. Ne, tikrai nuolanki turbūt nebūtų mane apibūdinantis epitetas ir mano vyras turbūt labai juoktųsi iš to, jeigu išgirsto taip mane apibūdinant. Tai ne, aš tikrai netitinku to, aš labai džiaugiuosi, kad aš radau partnerį, kuriam tai nėra prioritetas, kuriam daug įdomiau gyventi su žmogumi, kuris turi apie ką pasišnekėti. Ir, o ta būtis, na, vis tiek aš su ja susitvarkau. Tai nėra, kad man jinai nėra iššūkis. Aš tik tai, šiaip Liudvikas dar visą laiką juokiasi, kad, sako, tu esi paradoksas, nes, sako, dažniausiai žmonės yra gyvai gyvenime prastesni negu išorinės įvaizdis, ar ne? O sako, tu esi turbūt vienintelis žmogus žemėje, kuris yra namuose geresnis negu transliuoja tą tokį aštresnį įvaizdį. Nors ir sakai, kad nesi tą lietuvių tipinė svajonių moteris. Vaidilutė. Nuolankioji vaidilutė. Bet vis tik, tai pažiūrėjus tavo socialinius tinklus, tai nu, ir man kaip mamai ir kitom tikrai gali kilti toksai nepatogumo jausmas, kad, nu, žinai, aš tiek ten tų patiekalų nedarau ir tų knygučių tiek tikrai neperskaitau. Bet tu dirbi kitą darbą lygiai taip pat. Tai dalis, labai didelė dalis mano darbo yra komunikavimas apie vaikus, tada maisto gaminimas, ar ne, lygiai taip pat tai yra mano darbas. Tai taip susiklostė, kad aš esu na, profesionali mama ne, ir daug apie tai šneku, bet tai tikrai nėra, na, jokių būdų. Aš viską stengiuosi padaryti savo Instagrame, kad tai neatrodytų kaip kažkoks standartas mamom, ar ne, kurį jos turi lygiuotis. Aš visada kaip tik stengiuosi komunikuoti apie tai, kur mamos turi susimažinti savo lūkesčius. Medina džiaugiasi, kad jos vyro Liudviko telekomunikacijų eksperto karjera susiklostė puikiai. Tarptautinėje kompanijoje daug metų dirbęs vyras netaip seniai pardavė jam priklausančias akcijas ir tam tikrą prasme išėjo į labai ankstyvą pensiją. O tiksliau, dabar dirba tik savo malonumui. Tai mano vyras turi absoliučią prabangą dabar gyventi iš esmės savo. Tai turbūt didžiausias jo gyvenimo projektas jau buvo sėkmingas. O dabar jisai gali daryti tai, kas jam širdžiai mėla, nes jis tikrai tam tikrą prasme atvergavo ir turėjo tokią specialybę ir tokią sritį, kuri nėra lengva ar smagi ar dar kažkas, tai yra na, mobilus virtualus operatoriai. Tai yra tikrai labai sudėtingas sritis. Ir juokdavomės, kad per vakarienę niekas jo neklausė, kaip jam sekasi darbę, nes niekas nenori žinoti. Ir klausyti. Taip. Bet na, jis tą karjerą jau kaip ir užsibaigė ir dabar daro tiesiog tokius, na, džiaugsmingus projektus, kurie jam yra įdomus ir smagus ir gali skirti daug laiko šeimai ir va, mokosi gaminti ir ten gamina fantastiškai ir man sugadino restoranus ir mes nebegalim niekur išeiti, nes viskas yra skaniau namuose. Tai taip numigravo nuo to, kur namie, kai mes pradėjom gyventi kartu, nei aš, nei jisai nemokėjom gaminti, tada man teko greitai išmokti daug gaminti, tada aš labai į tai pasinėriau gana profesionaliai ir tada Liudvikas pradėjo mokytis iš manęs. O paklausta apie šeimos prioritetus, kam niekada negaili pinigų, Medina atsako nemirktelėjusi. Pirma – vaikų mokslai, tuomet – kelionės, o daiktai yra visiškai nesvarbus. Štai pavyzdžiui, vyresnėlis Aleksandras paskutines mokyklos klases netrukus baigs Jungtinėje karalystėje. Finansai yra svarbus jums? Na, iš tikrųjų, turėti gausią šeimą, leisti savo, nu, va, didelius namus ar ne,
Taip, tai yra įrankis, mes visą laiką ir vaikus mokom, ar ne? Tai neturi būti tikslas savaime, ar ne? Bet tai yra be jokios abejonės įrankis, nes daugybė konfliktų, ir aš taip augau, ir Liudvikas augo šeimose, kur daugybė konfliktų kyla iš to, kad na, yra stoka. Tai kai yra stoka, niekada negali būti gerai, dėl to, kad tada tu turi, na, tu turi neišsprendžiamą problemą. Tai, tai bet koks nedidelis atsitikimas ar ne, nukrypimas nuo įprasto gyvenimo ritmo, jis gali reikšti labai labai liūdnus dalykus, ar ne, avarija ar ten medicininės išlaidos, kai tu neturi tos pagalbos, tai jos gali būti na, tikrai šeimą suardantis, gyvenimą suardantis dalykas. Tai turbūt ir mano ir Liudviko tikslas visą laiką buvo tas saugumas, tai kad nereikėtų galvoti apie tai. Tai mes dėl to dirbom ir tai mums yra tikrai labai svarbu ir vaikus mokom to, kad na, niekada neįtikėk kažkokia kulto kokio mintimi, kad na, nereikalingi pinigai. Pinigai yra reikalingi tam, kad tu galėtum gyventi ramiai ir kad tu nesipyktum su savo sutuoktiniu. Medina neslėpė visada šventai tikėjusi, kad ji bus karjeristė ir jau šeimos kurti, tai jau tikrai neskubės. Mes buvom visi auginami su specialybėm, kurios yra tos tokios na, tradicinės, gražios, standartinės, kur tėvai džiaugiasi, jeigu vaikas ar ne pasiekia, tai yra ten advokatas ar teisininkas ar medikas. Pareigos. Taip, ar pareigos kažkokios ten vadovas ir taip toliau skyriaus, žinai. Tai labai nuo to numigravau ir iš tikrųjų man užtruko net pačiai susitaikyti su tuo, kad aš neturiu tokio vieno apibrėžimo. Ir man kartais sunku prisistatyti žmonėm, kai reikia kažkokio aprašymo, tai kas aš esu. Aš esu labai daug dalykų. Tai kai aš mokiausi, aš studijavau žurnalistiką, kaip ir pati, ir man tai buvo toks vienas, na, aiškus kelias, ar ne, kas žurnalisto yra top siekimybė, na, tai ten BBC, CNN, ar ne, pasaulio Al Jazeera, ta pati tuo metu, tai atrodė, kad, na, tas kelias. Bet kai pradėjau jau dirbti tą darbą, aš supratau, kad aš na, ne visai sutelpu į jo rėmus. Aš negaliu net paaiškinti močiutei, ką aš veikiu gyvenime, bet mano gyvenimas be proto dinamiškas, žiauriai įdomus, aš darau labai daug skirtingų dalykų kiekvieną dieną. Tačiau prieš 11 metų, kai sutiko Liudviką, Medeinos požiūris į šeimą ir karjerą pasikeitė. Vyras tuo metu skyrėsi su žmona ir turėjo du mažus vaikus. O ar užduota tau kas nors tokį, nu jau labai neetišką klausimą, ar dabar va, turėdama dvi mergaitės, kurias gimdėjai išnešioji, jauti skirtumą su berniukais, kuriuos reikėjo prisijaukinti, kurie yra tavo vyro ar ne, ir patepti tą mamą jiems? Taip. Didelį skirtumą labai jaučiu, kad dedu daug mažiau pastangų į savo tai tikrai su berniukais aš na, labai sąmoningai dariau kiekvieną žingsnį, tą prisijaukinimą. Nepaisant to, kad labai jauna buvai dar. Taip, aš tikrai jauna buvau, bet man tai buvo, man 24 tuo metu buvo, bet aš kažkaip na, sąmoningai, man, na, aš visą laiką dalyvau tam vaikų auginime ir tai buvo tema, kurią aš visą laiką domėjausi. Tai aš kažkaip turėjau tą tokią na, mintį ir idealą, kaip aš noriu auginti vaikus ir man tai buvo labai smagu nuo pat pirmos dienos. Su berniukais tai buvo labai labai sąmoningas santykis, labai labai sąmoningas auginimas ir aš labai daug ko savo neleisdavau, nes labai sunku pamatuoti, kadangi tu visada save kvestionuoji, nu, bet ar aš tikrai taip daryčiau su savo biologiniais vaikais, gal aš čia darau kitaip. Ir aš tikrai, nu, tam tikrą prasme persistengiau, dėl to, kad aš ne, na, tikrai daug ko savo neleidau. Aš žiūrėjau gana taip griežtai į savo elgesį, ar ne, ką aš darau, kad aš vis save tikrinau, ar ne. O su mergaitėm aš atsipalaidavau, tai natūralu, kad aš esu daug prastesnė mama, šiaip, nes aš ir tingiu kartais su jom užsiimti ir reikiu gerokai daugiau ant jų negu ant berniukų. Dabar pagrindinė Medeinos veikla – socialiniai tinklai. Ji neslepia, tai sunkus darbas, konkurencija tarp nuomonės formuotojų didžiulė. Visi stengiasi kuo įdomiau pateikti savo reklamas. Tik mano stiprioji pusė yra ta, kad aš turiu prabangą rinktis, su kuo noriu dirbti, sako moteris. O iš kur ta prabanga atsiranda? Na, vienas dalykas, kad mes turim stabilias pajamas šeimoje, tai čia turbūt pagrindinis dalykas. Kad tai nėra vienintelės tavo pajamos. Taip, kad tai nėra pagrindinės pajamos, kad tai nėra vienintelės pajamos, nes tada tu gali rinktis. O apskritai, nuomonės formuotojai nebūna labai sėkmingi, jeigu jie neturi kažkokio na, kažkokios temos, apie ką jie šneka, kažko, ką tu išmanai. Aš manau, kad gan liūdna, jeigu tu esi nuomonės formuotojas tik tai dėl to, kad tu esi nuomonės formuotojas ir nieko daugiau neveiki gyvenime. Tai aš man niekada tai nebuvo mano tikslas.
Tiek Medeina, tiek Liudvikas dirba iš namų. Jokių kamščių, daug laiko vienas kitam. Todėl patikina, namai jiems tikrai labai svarbus. Jūs su vyru nekeliat savo tikslo ir lūkesčio būti tobula pora, labai daug laiko vienas kitam skirti, ten eiti pasimatymus ir puoselėt santykius. Mhm. Kaip išlaukti? Išlaukti, taip. Tai vienas dalykas, aš kartais būna tokių momentų, kur nežinau, kaip neišeina duoti patarimo, ar ne, dėl to, kad tu tiesiog taip gyveni ir tai nėra kažkoks vėlgi standartas, ar ne. Bet, na, mums pasisekė su vyru, kad mes esam geriausi draugai. Ir mes tikrai šnekam, aš parodyčiau savo skambučių sąrašą, tai yra, nu, 20 skambučių per dieną. Tai dėl to tas mūsų santykis gal ir nereikalauja labai kažkokio, na, atskiro išėjimo. Plus mes visą dieną būnam kartu. Yra šeimų, kurios visą dieną dirba, ar ne, grįžta namie, įeina į mėsmalę vaikų migdymo, maitinimo ir visko, ir tada jau tik tai kartu nueina miegoti pervargę. Ir mūsų vaikai, mes kai juokiamės, kalbame apie tai, kaip va tą ryšį ir santykį su vaikais išlaikyti, nu kaip tu duosi žmonėm tokį pat patarimą gyventi kaip mes, kai, na, mes tą vaiką matom nuo ryto iki vakaro ir mes girdim jį, mes su juo šnekamės, mes jam neduodam ramybės, jisai neturi kur namus supabėgti niekur. Tai vėlgi šeima, kuri turi standartinį darbą nuo ryto iki vakaro, kuri susitinka tik tai va, tam trumpam blyksniui, jinai gyvens visai kitaip ir tą ryšį kurti yra tada truputėlį sunkiau. Vis dėlto yra kažkokių iššūkių, kai yra nu, vis tiek nuolatinis triukšmas ar zulys ir jums nu, tikrai reikėjo per daugą pereiti iš pradžių du auginti vaikus. Liudviko, ar ne? Mhm. Tai va, kaip keitėsi tas visas santykis? Tai... Nes jūs kartu jau šiaip labai daug metų esat. Taip, 11 metai mūsų buvimo kartu. Tai tikrai per daug ką perėjom, daug turėjom, nu, turbūt jau dabar platų spektrą gyvenimo išbandymų. Ir vienas turbūt esminių mūsų konfliktinių punktų yra buitis, kas yra turbūt daugelį žmonių, nes, na, buities pasidalinimas ir kova už išlikimą ar ne su mažais vaikais. Tai su berniukais, berniukai buvo gerokai ramesni. Jo, visiškai sulaužo stereotipą, tai tikrai būna visokių dienų. Bet vėlgi mes turim jau kažkokį savo balansą, turbūt juokingiausias momentas mūsų su vyru yra tai, kad mes esam kai kur nusprendę nebesipykti tiesiog, nes arba trumpinti konfliktus, nes mes žinom, kad na, sprendimo čia nėra. Medeina neslepia papriekaištaujantį vyrui, kad šis galėtų labiau įsitraukti į buitį. Tačiau mes renkamės tiesiog nesipykti ir abu gerai žinome, kad neprivalome sutarti visais klausimais, sako pašnekovė. O ta šeimos modelis, pasako, koks jis yra pas jūs, nes ar tai yra, kaip čia, du lygiaverčiai partneriai? Mes darom tai, ką daro kiekvienas geriausiai. Mano vyras, pavyzdžiui, nenori, nemėgsta auginti mažų vaikų. Tai tą dalį perimo pilnai aš, plus aš tada įsigiju pagalbą, kur man kompensuoja visą tai, kur aš jau nebeprepiu. Bet jisai labai daug dalyvauja su vyresniais vaikais, labai daug užsiima su jais. Tada mano... Bet tu labai normaliai, taip be jokių emocijų, priimi šitą, kad nu, nepatinka žmogui su mažais vaikais ten nu, taip, kažkite tam tikrą prasme, o kokį pasirinkimą aš turiu skirtis dėl to, tikrai aš nenorėčiau. Mes randam tam tikrą balansą, mano vyras gamina didžiąją dalį vakarienių, jisai padaro be proto daug buitinių ūkinių darbų ir taip toliau. Aš nemanau, kad per se pasidalinimas lygiai pusiau yra kažkoks idealas. Aš manau, kad tai yra modelis, kuris kai kam veikia. Ir tai yra nuostabu. Jeigu žmonės atranda, kad va, tas lygus pasidalinimas pusiau išsprendžia jūsų konfliktus, išsprendžia jūsų buitį ir jūs gerai tame jaučiatės, fantastika, liuks. Mūsų atveju taip nėra, bet mes tada balansuojam daugiau. Mes ieškom, kaip susibalansuoti tą santykį, kad nei vienas neturėtų kažkokių gilių nuoskaudų. Medeina patikina, kad jų namuose prasti vaikų akademiniai rezultatai turi ir prastas pasekmes. Mūsų vaikai tikrai negyvena absoliučioje laisvėje, sako ji. Mes ir juokiamės su vyru, kad sako, visą laiką norėjom, kad vaikas labai gerai mokytųsi ir stotų į gerus universitetus, o dabar, kai jisai labai gerai pasirodė ir galimai įstos į gerus universitetus, sėdim ir galvojam, ar mes norim tiek už jos mokėti. Bet tai irgi pokalbio dalykas. Vėlgi mes nusprendę esam, kad tikrai nemokėsim už prastesnius universitetus. Jeigu tai būtų tas top tier, vadinamas, na, geriausi pasaulio universitetai, tai jau yra kitas klausimas, tada turbūt jau nebe...
iš vis išjungi skaičiavimą, bet ir mūsų vaikas žino puikiai, kad jisai turi ieškoti finansavimo galimybių, kad tai nėra taip, kad na, ant lėkštutės mes tau duosim bet ką. Tai jeigu jisai įstos į geriausius pasaulio universitetus, kažką galvosim. O dabar toks madingas tas laisvės poreikis, kur sakoma, kad svarbu, kad vaikas laimingas, nereikia čia jokių mokslų, galima ten ir be knygų, prie laužų, per patirtį viskas sužinoti apie pasaulį. Ką tu apie tai manai? Aš manau, jeigu tik tai jūsų šeimai tai veikia, tai go for it ir džiaukitės gyvenimu. Tai svarbiausia, kad jums būtų gerai. Aš, tai nėra mūsų šeimos filosofija tikrai. Mes norim vaikus paruošti gyvenimui. Aš tikrai... Ir akademinių pasiekimai yra vienas iš būdų... Nu, be abejo, užsitikrinti ateitį. Tai, kad vaikas turės gerą universiteto diplomą, tai yra jo pagalvė. Vien tai, kad tu baigsi geriausią pasaulio ar ten vieną iš geriausių pasaulio universitetų, tau garantuoja darbą. Iš karto, tu niekada neturėsi apie tai galvoti. Tai jau yra tavo kišenėje. Medeina patikina, jai labai nepatinka šiuolaikinės vaikų auklėjimo tendencijos, kuomet jiems leidžiama kone viskas. Šitas metodas, man atrodo, tikrai augina vaikus, kurie nebus visuomeniai naudingi, ar ne? Kurie negirdės, ko reikia kitiems žmonėm, ar ne? Nes jie augs mažais karaliukais, kurie viską gavo, ar ne? Kurių kiekvienas poreikis buvo atlieptas, kuriem iš esmės tarnavo tėvai, tai jie ieškos kitų tarnų ir jausis, man atrodo, labai patys nelaimingi ir neišsipildė dėl to, kad na, niekada nebegaus tokio garbinimo iš nieko pasaulyje, kad ir kaip gaila. Bet tai dėl to aš manau, kad vaikai turi augti na, adekvačioje aplinkoje. Tai reiškia, negarbinanti vaikus, ne vaikai yra karaliai, ne jie ant piedestalo, bet jie yra lygiai verčiai. Vaikai turi dalyvauti šeimos dialoge. Juos reikia išklausyti. Jie turi būti girdimi, bet taisyklės ir elgesio ribas namuose nustato tėvai. Taip augia vaikai, nebijotinai tampa laimingesni, sako pašnekovė. Vaikas, kuris daro buities darbus, jisai išmoksta savimi pasitikėti. Jisai žino, kad aš galiu, ar ne? Ir jis žino, kad nėra neįveikimo dalykų. Jis žino, kad aš jeigu pasistengsiu, man kažkas pavyks ir aš galiu tai padaryti. Tai vėlgi labai stiprus paskatinimas tėvam įtraukti vaikus kuo daugiau į buitį ir ne uždėlioti jų pagalvėm ir nepadaryti viską už juos. Dėl to, kad tai neaugina laimingo žmogaus, tai augina prastai prisitaikiusi žmogų. Šiais laikais nešioti akinius visiškai įprasta ir natūralu. Akiniai seniai tapo madingu aksesuaru, o silpnesnis regėjimas nelaikomas nei bėda, nei negalia. O kodėl taip nėra su silpnesne klausa? Šiandien du šaunus sėkmingi žmonės – žinomas aktorius Aidas Giniotis ir kaunietė Jurgita Samsanavičiane papasakos, kad nešioja klausos aparatus ir dėja, dėl šio fakto savo gyvenime patyrė daug dramatiškų jausmų ir emocijų. Akise šoka pušys žalia, ir šalna dar žolės nepalėtė. Keistuolių teatro aktorius Aidas Giniotis, žinomas turbūt daugeliui lietuvių, su režisieriaus ir kompozitoriaus dainomis užaugo jau ne viena karta gerbėjų. Ir turbūt nelabai kas iki šiol girdėjo, kad net savo paties kurtas dainas aktorius girdi tik su pagalba. Žinomas vyras nusprendė nebeslėpti, jis ne vienerius metus nešioja klausos aparatus. Tačiau bandymo neigti problemą ir ją slėpti, scenos artisto gyvenime buvo išties labai daug. Visų pirma, tai kaip pripranti prie problemos, atrodo, kad su jie įpratai gyventi. Ir tarsi tai jau nebėra problema. Bet iš tikrųjų yra visą laiką. Jeigu aš ypač vieną ausim girdžiu, tai aš visada turiu draugą ar draugę turėti iš dešinės pusės, nes iš kairės, jeigu sėdžiu teatre, kas nors kalba man iš kairės, aš turiu apsisukti. Aišku, visai publika galvoja, ko jis tai damai, kaklą ten lenda ir taip toliau yra tokių nepatogumų. Tai va, tai vienas dalykas, kad tu pripranti, kitas dalykas, kad ir yra tas momentas, ypač su pirmaisiais aparatais, kad jie būdavo kažkas tokio, prie akinių žmonės pripratė, viskas tvarkojo, o prie klausos aparatų ne. Ir tas visą laiką būdavo keista. Bet kai atsirado masinė kultūra ausinukų nešiojimą, tas irgi labai padėjo iš tikrųjų tiesiog morališkai peržengti tai, kad tu gali turėti kažką ausyje. O dabar, kai jie yra
tiesiog daug kas nepastebi, kad aš nešioju juos, nors nei plaukai dengia, nei niekas, užtenka pakankamai normaliai atliepusi ausyčių ir aparato nesimato. Kaip vėlė nemarūnė, dar pasaulį keliauja žmogus. Tačiau 59-erių aktorius neslepia, prireikė labai nemažai nepatogių situacijų, kuriozų ir nesusipratimų, kol jis pagaliau pasiryžo sau pripažinti, taip, aš negaliu normaliai girdėti, man reikia pagalbos. Kai neturėjau aparato, buvo labai iš tikrųjų dabar, kai pagalvoju, kvaila, nes labai dažnai klausdavau, ką. Ir aišku, žmonės tai erzina, kai tu neprigirdima, tai kad žmonės irgi erzina ir tu nervinės. Atsiranda tam tikras nervingumas ir netgi vengimas situacijų, kur tu gali atsidurt kvailio vietoje dėl to, kad kažko neišgirdai. Ir būdavo, kad aš, pavyzdžiui, man COVID-as irgi buvo tas dalykas, kuris paskatino įsigyti aparatą. Aš čia nelabai seniai ir turiu nešioju. Tai dažnai, ypač kai neprigirditų, skaitai, ką žmonės kalba lūpomis, o kai visi užsidėjo tas kaukės antikovidinės, tiesiog visai nieko negirdi, ne tik, kad balso nebegirdi, dar blogiau girdi kalbančiojo balsą, bet ir išraiškos, mimikos nebematai, burnos, artikuliacijos nebegali stebėti. Tai aš supratau, kad kam kankintis, jo labiau, kad dirbu su studentais. Aidas neslepia klausos susilpnėjimą pajutęs dar vaikystėje, o tą greičiausiai lėmė vienas, atrodytų, visai nekaltas įvykis. Pasekmė čia buvo to, kad pasekmė tradicijų lietuviškų palydėti saulę, nes atsimenu, kai buvau dar mažuliukas iš to laiko, kai labiau atsimeni pavienius pastatus ir daiktus, o ne visumą gyvenimą, tai aš įsivaizduoju gal kokie 3-4 metai gal. Ėjom palydėti saulės ir pūtė stiprus vėjas ir naktį man, aišku, labai skaudėjo ausį, aš rėkiau ir taip toliau, buvom šventoji, ten arti nebuvo jokios kvalifikuotos medicininės pagalbos. Nu ir praėjo tas uždegimas kažkaip, bet po to, kaip 5-6 klasėje mama nuvedė pas gydytoją, jau pasakė, kad yra neuritas. Abiejų ausų nervų uždegimas, ypač kairės, kuri buvo jau stipriai nusilpus. Ir kadangi neuritas tais laikais, o jie dabar pasirodo taip pat nelabai gydoma liga, jis gali tik tai, jis turi tendenciją tik tai stiprėti, aišku, klausa silpnėti, tai gydytojas pasakė, kad vengčiau darbą su ausinėm ir kolonėlėm visokiom garsiom. Ką sėkmingai visą gyvenimą darau ir savo klausą toliau gadinu. Tačiau išgirsta diagnozė Aidui nepadarė įtakos renkantis gyvenimo kelią. Vyras pasirinko sceną, kur kolonėlių, muzikos ir didelio garso išvengti tiesiog neįmanoma. Kai susitaikai su tuo, kad turi problemą, kurios negali niekaip išspręsti ir situacijos negali niekaip pakeisti. Tu gyveni. Aidas neslepia. Pirmą kartą užsidėti klausos aparatą psichologiškai yra labai sunku. O prieš daugelį metų ir šie prietaisai buvo visai kitokie nei dabar. Tokie buvo pakankamai baisus didelį rudį užkišti už ausies ir atrodydavo kaip tankisto šalmas nuplėštas nuo galvos. Ar žmonės su klausos aparatais girdi taip pat gerai kaip kiti, tai yra siekiamybė, bet nebūtinai. Aidas neslepia, jo karjeroje klausa yra tokia svarbi, kad rinkdamasis tarp negirdėjimo ir galimybės, jog kas nors nuo scenos pamatys, kad jis su klausos aparatais, jis nesunkiai priėmė antrą sprendimo variantą. Tai aš pagalvojau, kad vėlgi, nors kairė ausis yra silpnesnė, dešinę geriau girdžiu, bet aš nusprendžiau užsidėti iš kartu, kad neprarasto stereo efekto, nes labai dažnai žmonės masto, kad jeigu užsidėjau ausines ir viena ausim blogiau girdi, tai susuk balansą kitą ausį ir viskas bus geriau. Nieko panašaus, vis tiek tavo ausis, tavo smegenis per jas yra pripratusios prie tam tikro stereo efekto, dėl to turi turėti abie ausis. Aidas nesupranta, kodėl šiais laikais nešioti klausos aparatus turėtų būti gėda. Juk prie žmonių nešiojančių akinius mes seniai pripratome, koks skirtumas, tau susilpnėjo klausa ar rega. Bet man reikėjo tikrai ne vienerių metų tą suprasti, sako jis. Dingo problema tų situacijų, kai negirdėjau apsimeti, kad supratai. Nu kaip, o tai būdavo. Tiesiog viską girdėjo. Netgi kaip pasakyti.
naktį, aišku, išsiemi. O su klausos aparatais viskas paprasta, sako Aidas. Jei negirdi, gali jį pasigarsinti. Aktorius neslepia. Jo aparatai gana brangus, nes yra pačios aukščiausios kokybės. Aš kai supratau, kad aš turiu tą problemą, aš jos neslėpdavau. Aš ateidavau, sakau, atsiprašau, mylėjo, kalbėkit garsiu, aš viena ausim glušas. Kaip, nu, tiesiog, nes tokiu atveju, jeigu tu negirdi, tai tu ne tik sau sudarai problemą, kad tu negirdi, bet tu kitam žmogui, nes jis tai nežino. Ir jis kalba su tavimi, o kalbėjimas mūsų bendruomeniai, visuomeniai, kuo toliau internetų laikais, tuo jis mažiau lavinimas yra. Mes daugiau rašom, daugiau spausdinam, daugiau laikinam, daugiau šypsenėlių siunčiam, o kalbėti mes kalbam mažai ir nekalbam garsiai. Tai gerai, kad aš įsistatydavau tokius keulės akinius ir sakydavau, aš glušas, kalbėkit garsiau, bet ne kiekvienas taip gali. Kaunietė Jurgita Samsanavičienė šiandien yra išties laiminga moteris. Puikiai besiklostanti karjera, visuomeninė veikla, mylintis vyras ir trys dukros. Ji taip pat nešioja klausos aparatus ir neslepia. Sunkus išgyvenimai ją ne tik užgrūdino, bet jų dėka Jurgita atrado savo gyvenimo kelią. Tapo audiomedika klausos protezavimo specialiste ir dabar padeda kitiems girdėti gerai. Sakėt, kad Lietuvoje vis dar yra tie stereotipai, kad žmogus geriau kaip ten negirdės, bet čia aš būsiu kaip čia senas ir nurašytas, jeigu... Užsidėsiu klausos aparatą. Taip, yra ir tikrai ir, man atrodo, gal net ir praeitą savaitę buvo klientas, gal už praeitą, kuris sako, bet man viena, nes jisai, nu, pakankamai, galbūt, sakykime, žinomas žmogus. Ir jisai sako, bet nes jeigu aš užsidėsiu, jeigu čia matysis, nu, man būtinai sako jausiniai, jeigu matysis, nu kaip aš atrodysiu, nu žinot, jūsai galvos, kad aš čia senas, pasenau. Tačiau Jurgitai negirdėjimas tapo impulsu padėti ne tik sau, bet ir kitiems. Medicinos mokslus baigusi moteris tapo tuo žmogumi, kuris parenka tinkamus klausos aparatus ir kitiems, bei subūrė didelę bendruomenę silpniau girdinčiųjų socialiniuose tinkluose. Kada buvo pirmieji požymiai, kad lyg tai silpniau girdit? Aš visada žinojau, kad kažkaip ne taip girdžiu kaip kiti. Aš negirdžiu to, ką draugai girdė. Tai, bet pirmas kartą pastebėjo, turbūt gal kokių 3 metukų buvau. Sako, vaikai žaidžia, iš nugaros pašaukė mane ir aš neatsisuku. Jeigu aš nematau žmogaus, aš ir neatsisuku. Tai va, tai tokie pirmieji požymiai tokie buvo, o labiausiai gal man paauglystai toksai buvo šokas, nes kai pakeičiau mokyklą, atsirado didesnės erdvės, daug naujų žmonių ir nu, buvo sunku, labai sunku buvo. Ir va, turbūt buvo pirmas toksai smūgis, kad taip, aš neprigirdžiu, toksai va, pripažinimas sau. Iš 4 vaikų šeimos kilusi Jurgita džiaugiasi, kad mama jos niekada neišskyrė ir perdėtai negailėjo. Nors iki pat studijų Jurgita praktiškai gyveno tylos pasaulyje, vos girdėdama aplinkinius. O gydytojai jums kaip nors sakė, kodėl taip atsitiko? Ar tai yra įgimta, ar tai yra kažkokių kitų ligų pasekmė? Greičiausia tai yra įgimta. Kai laukėte savo vaikų, ar nebuvo tokios baimės, kad ir jiems galbūt gali persiduoti šitas sutrikimas? Ne, tikrai nebuvo, nes... Nu, kažkaip vyro giminėje irgi ten nesigirdėjo tų atvejų, kaip su tuo gyventi žinojau. Ir aš apskritai kažkaip linkusi galvoti, tik tai, kad nu, kas gerai, kad viskas bus gerai. Tai be to sesijų, brolio vaikai visi girdėjo, viskas gerai buvo, tai nu, man kažkaip nebuvo priežasčių nerimauti. Nesusikūriau tų minčių. Bet jūs esate irgi ta pavyzdys, kad nepaisant šito vat, sutrikimo ar ne klausos, kad jūs visiškai pilnavertišką gyvenimą gyvenat, turit gausią šeimą, net 3 vaikus ar ne, mylimą darbą ir kad tai yra toksai, na tik tai, kaip čia, techniškai išsprendžiama problema ar ne? Taip. Nu taip, aišku, paauglystėj buvo mamai galbūt sunku, nes nugi, nukabinus nosį tokia, nu čia vat pasaulis, kodėl toks neteisingas.
Negirdėjimas yra tikrai sudėtingas dalykas, patikino Jurgita. Negali ne tik adekvačiai bendrauti, bet nesugebi ir orientuotis aplinkoje. Vienas dalykas visada žinoti, kitas dalykas tą pripažinti, suvokti, taip, aš neprigirdžiu ir man paauglystėj, kaip pirmą kartą nuėjom pas gydytoją, iš tikrųjų taip, paauglystėj pirmą kartą nuėjom pas gydytoją, padarė audiogramą ir, kad trūksta to girdėjimo. Ir parodė ten tokius klausos aparatus, jie buvo beprotiškai dideli, baisus, sakiau, gyvenime aš jų nesidėsiu. Aš kaip nors gyvensiu, negirdėsiu, bet aš jų nesidėsiu. Jie iš tikrųjų tada buvo tokie dideli ir garsas ir viskas. Ir paaugliai mergaitė, ar ne, kai ta išvaizda tokia sureikšvinama, ar ne? Taip, tai tikrai dėjau tokį kryžių, ne, niekada gyvenime. Tačiau laikas bėgo, klausos aparatai mažėjo, tapo vis patrauklesni, o Jurgitos klausa ir galimybės prisitaikyti silpo. Įstojau mokintis į tuometinį KMU medicinos universitetą. Ir ką ten, didelės auditorijos, reikia greit konspektuoti, ne taip kaip gal dabar būtų lengviau, gal tiesiog mokintis, ten įsirašyti ir panašiai kažką. O tada tai ką, kiek prisikonspektavai, tiek turi, kiek ten su draugai gal apsikeiti tos informacijos. Ir pirmam kurse, turbūt kokia jau rugsėjį, kai prasidėjo mokslai, lapkritį, viskas jau nebegalėjau ir turėjau priimti tą sprendimą, kad arba deduosi vieną klausos aparatą, arba negaliu mokintis tiesiog. Tai ką, užsidėjau tą vieną, aišku, sakiau, gyvenime niekada nesidėsiu dviejų aparatų. Ir tikrai buvo lengviau mokintis, viskas tapo daug paprasčiau. Bandėti slėpti? Taip, ta šukosina būdavo tokia va, panašiai ant tos vienos ausies, kad nesimatytų. Bet koks buvo jausmas, kai pripranti gyventi šiek tiek negirdėdama ir užsidedi vis tiek ir muzika, ir garsai, miesto, taip, gamtos? Taip, nes jausmas tai, nesijauti kažkokia tai va, kitokia, kažkas, kad blogai, aišku, su aparatais irgi būna, kad kažko neišgirsti, kažkas, kažkas erzina, čia ten kažkokie ošimai, ventiliatoriai, yra ten tų niuansų, bet, aš sakau, kad aš turbūt labai laiku gimiau, kaip toj dainoje, ar ne, nes šitie visi aparatai labai sparčiai tobulėti pradėjo, kaip atsirado tie mobiliai, telefonai, kompiuteriai, ar ne, ir klausos aparatai tuo pačiu labai tokią didelę pažangą padarė, ir aš dabar, pavyzdžiui, su dabartiniais klausos aparatais, tai viskągi gali daryti, ir į koncertus eiti, ir kaip ausinės bevielės su telefonu sujungta, muzika klausai, visas balso žinutė. Jurgita patikina, tie, kas girdi gerai, negalėtų neįsivaizduoti, kaip negirdintieji prisitaiko prie aplinkos. Bet šiaip visą laiką tokia daugiau uždaresnė, rimtesnė, bet gal dėl to tokia yra su, kad aš namažiant turėdavau labai gerai stebėti aplinką, kad suprasčiau, kas vyksta, nes to, ko neišgirsti, kompensuoja kitais dalykai. Tiesiog. O kokiais, kaip kompensuodavot? Labai regėjimas yra svarbus. Visi, kaip čia pasakyti, pastebi detales visas ar... Taip, iš lūpų skaitimas. Yra didžiulis pagalbininkas ir aš ir dabar to įpročio nežiūrėti lūpą, jį labai sunku išgyvendyti, žiūrėti kažkur į akis, o ne į lūpas. Ir kartai, kai iš šono pasižiūriu kokios vaizdo įrašus, aš žiūriu į lūpą. Ir tą sunku išgyvendinti. Jis toksai labai automatinis pasidaro. Tai tokie skaitimas iš lūpų. Aišku, stengiasi arčiau pašnekovo, arčiau to šaltinio eiti, kur reikia. Mokykloje, jeigu kažko neišgirdau, tai išmokau tiesiog ieškotis tos informacijos, turint mintį, kad nebuvo Google'is tada. Tai bibliotekos, draugai, ten prašai nusirašyti. Bet jūs kažkiek girdit be aparatų? Taip, bet tai jau yra, šiai dienai yra, pakankamai didelis negirdėjimas. Esmė tame, kad dabar, jeigu sėdėčiau čia be klausos aparatų, kiek iš lūpų nuskaityčiau, tiek girdėčiau, tokias nuotrupas girdėčiau.
Tai pakankamai sudėtingai, tikrai vaikystėje, paauglystėje geriau girdėjau. Progresuoja žodžiu, ar ne? Tiesiog, mano gal silpnesnė vieta klausa ir jeigu kažkoks stresas, kažkoks gyvenimo iššūkis, greičiausiai jisai bus per klausą. Ir vis dėlto, kad ir kaip įkvepiančiai skambėtų Jurgitos istorija, moteris neslepia, negalia ne tik keičia gyvenimą, ji keičia ir tavo asmenybę. Jei neklausos problemos, gal dabar būčiau visai kitokia, masto pašnekovė. O tarkim, nežinau, kažkokie pasimatymai, santykiai, greit pasakydavot, ar slėpdavot, ar nuo naujų, nu šiaip draugų? Artimiausių draugai žinojo, visą laiką žinojo, netgi kai nenešiojo aparatų mokykloj. Ir taip, paauglystai tai būdavo, nu jeigu ten su kažko draugystė kažkokia nesiseka, tai visą laiką apkaltindavau, nu va, jeigu girdėčiau, nu tai va, gal būtų viskas gerai, o dabar čia su manim gal nedraugauja dėl to, kad negirdžiu, gal dar kažką, bet iš tikrųjų tai man tas negirdėjimas gal greičiau padėjo atsirinkti žmonės. Tiesiog labai natūraliai, jeigu aš galiu pasakyti žmogui, kad aš nu, vat, negirdžiu arba, ne, arba vėliau, kad nešioju klausos aparatą, reiškia viskas gerai. Nu, su santykiu, ar ne? Taip, taip. Ir tikrai čia daugiau buvo gal man pačios problema, tai slėpti ir nesakyti. Jurgita pajokauja, kad prasta klausa turi ir savų pliusų. Jei naktį už lango triukšmas, tai reikia išsimti klausos aparatus ir gali savo ramiai miegoti kaip kūdikis. Tai iš tikrųjų, man vat, dėl to triukšmo tikrai nu, išsiėmiau man ramybę. Jeigu namuose chaosas, šeimyną rėkauja, ar ten vyras pyksta, ar kažkokios chaosėlis, išsijungiai savo ir eini miegoti. Taip, taip, ir būdavo ten, tarkim, po darbo, kai maži vaikai grįžti, prisitildai tos aparatus. Ir paskui, tu negirdi, tik aš prisitildžius aparatus. Nu, va taip, va. Ta prasme, yra tų pliusų. Aišku, geriausia būtų, kad nu, nereikėtų gal nešiot, ar ne, bet šiaip yra privalumas tas, kad jeigu kažkokia triukšmingesnė aplinka, aš galiu išsiėmus aparatus ramiau užmigti, negu gal ten vat, kitam maišo, oi, ten visą naktį kažkas, tai kažkur, aš nieko negirdėjau, aš išsimiegojau. Tai tokie pliusai, tai yra toks posakis. Aš iš tikrųjų tikrai prisimenu vat, pirmą tą atvejį, kai nušvito akis pa žmogų, kai įdedi klausos aparatus, ir jis išgirsta, nu, ta prasme, tikrai to žodžio prasme, nušvinta akis. Tai, nu, tokie, vat, tikrai kartais net susigraudinti per konsultaciją. Aš suprantu, kad viskas yra mūsų galvose. Ir, nu, aišku, aš nesakau, kad ten galbūt reikia siekti kažkokių nerealių svajonių, nežinau, ten tapti balerina, kai tu tam duomenų visiškai neturi. Bet įvertinus viską, kodėlgi ne. Šiandien tiek. Ačiū jūsų brangų laiką. Visų mūsų laidų ieškokite didžiausiame naujienų portale Delfi. Iki. Party kazino. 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 Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Daug svarbiau supažindinti jūsų aukštos kokybės mano vartojamomis gerosiomis bakterijomis BioCult. BioCult. Tikrai sveikas, tikrai gyvas.